Sveiki, mes ir vėl su jumis. Eteryje Klegamavo TV Raudų siena. Įtartinos žiniasklaidos pergalė po padidinamojų stiklų. 2014 m. rugpjūčio 9 d. pagrindinės visuomenės informavimo priemonės liaupsino Rumunijos vyriausybės drąsą, kadangi jis skubiai uždarė į kalėjimą visuomenės informavimo priemonių karalių Dan Dioconescu ir puolė jo televizijos programą OTV. Įtartina, kur matyta, kad žiniasklaida džiaugtųsi bendradarbio įkalinimu ir absoliučia televizijos laidų cenzūra. Dar įtartiniau atrodo nuoroda, kad nuteistasis anksčiau dirbo su kairiaja slaptaja tarnyba. Bet juk kiekvienas žino, kokia didelė visuomenės informavimo priemonių dalis pasaulyje yra kairieji. Kruopštus tyrimai patvirtino šioje pergalingoje žinioje slypinti įtarimą. Nuteistasis Dioconescu buvo labai liaudės mylimas, nes jo konservatyvi laida OTV praktiškai buvo vienintelis necenzūruotos informacijos šaltinis Rumunijoje. Jau nuo seno jį buvo aštriai puolama pagrindinių visuomenės informavimo priemonių. O TV buvo trukdanti laida, nes jį pranešinėdavo apie kyšininkavimą politikoje, tarptautinį maisto standartą ir panašias temas. Jau keletą kartų CNA buvo atėmusi šiai laidai licenciją. Tai buvo pagrįsta rasizmu ir antisemitizmu. Kaipgi kitaip? Kadangi Dan Dioconescu dar įkūrė ir savo liaudės partiją, bei ketino 2014 m. rudenį kandidatuoti į prezidentus, labai greitai prieš jį buvo mesti veiksmingi kaltinimai. Taigi iš jo kandidatūros nieko nebus. Labai panaši istorija įvyko ir su Dan Voiculescu, Rumunijos laidų Antena 1 ir Antena 3 viršininku. Ir jo laidos buvo uždarytos, o jis pats be didesnių ceremonijų nuteistas 10 metų kalėjimo. Argi jau nepribrendo laikas, kad taip pat būtų pasielgta ir su visais karas skatinančios žiniasklaidos karaliais? Ačiū uždėmesi. Iki sekančio karto. Sudie.